Šių metų lapkričio 7 dieną Vidugiriuose atidengta memorialinė lenta. Iškilmės prasidėjo šventomis mišomis Vidugirių bažnyčioje, kurias atnešavo kunigas Donatas Rolskis. Noriu kasdien tave šlovint, tavo įvardą trokštų garbinti amžiais. Viešpatie be galo didingas ir garbės vertas, niekas neparuoš jojo didybės. Tavo nuostabius darbus, tavo galybę, skilgę kartą būsimai kartą. Dieve mano valdove, aš tavo vardą garbinsiu amžiai. Noriu kasdien tave šlovint, tavo įvardą trokštų garbinti amžiais. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpats su jumis. Melskimės. Dieve tikinčiųjų sielų viltie, nuoširdžiai meldžiame tave, palaimink šį paminklą, pastatytą mūsų Vidugirių kaimo atminimui draugijiečių Šventojo Kazimiero. Ir juos ir mus pavesk į savo šventųjų draugiją. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, išraidėl savo sūnų, Norim paminėti svarbų įvykį, nes 34 metais šitas kraštas priklausė Lenkijai ir nebuvo taip lengva pastatyti su lietuviškais užrašais kryžius. O 1930 metais šventėm Vytauto didžiojo mirties jubiliejų ir labai populiaru buvo Lietuvoje ir mūsų krašte statyti tokius kryžius. Ir jūs patys matyt, kad yra tik data 1934 metai. Ir daugiau nieko, bet jūs visi žinojate, dėl ko tas kryžius yra, kad jis Vytauto garbei ir Lietuvos garbei yra pastatytas. Švento Kazimiro draugija įsikūrė Vidugirių kaime 1927 metais. Tuo reikalu nekartą kalbinau Punske gyvenantį Vidugiriuose gimusį mokytoją pensininką Juozą Vainą tik tai ir tas to, dėl savo amžiaus ne viską prisimena ir ką kitą papasakoja. Tėvas įsisodino iš vyrų į parvežti vežimą ir nuvyko pradžioje prie kryžui stovėti vietos. Čia jau buvo iš ryto apie pusryčius keletas vyrų ir iškrasnavo dviračio atvažavęs policijos viršininkas Šmitas. Prie duobės buvo ir Švento Kazimiro draugijos Vidugirių kaimo skyriaus pirmininkas Juozas Vaznelis. Nedidelė keturkampė duobė, apstatyta vyrais, policijos komendantas liepė skirstytis, o vyrai neklausė ir
Nesiskirstė. Komendantas nusiemė nuo peties šautuvą ir užtaisė, įrėmė durtuvų į kurio vyriškio pečius ir liepė eiti namo. Tas ir kiti vyriškiai žygiuoja apie duobę, komendantas liepė duobę užkasti. Ginčas pagaliau sutinka vienas skyriaus pirmininkas. Išsiskirstome, liepė Juozas Vaznelis. Man su tėvu tenka parvežti iš vyraus. Neatmenu, kas pristatė cemento. Tik iki vakaro duobė iš tikro buvo užversta. Ne iš duobės žemė iškasta, bet cemento mišiniu. Kas buvo policijos šnipų, niekas nekalbėjo, tik vėl iš ryto, kada jau ant parengto padėklo stovėjo pirma virš vieno metro aukšto paminklinė dalis. Nuo dviračio nusėdo piktas komendantas. Jis vėl trukdė užkelti antrą dalį, po ilgesnių ginčių antras paminklo akmuo tapo apramstytas, o Juozas Vaznelis prižadėjo iš Suvalkų starastėjos parvežti kryžui statyti leidimą. Leidimo starastėjoje negavo, kada buvo statoma antra paminklo dalis, vėl pasirodė komendantas Šmitas, uždėjus paskutinę paminklo dalį, akmens kryželį, komendantas sutiko, kad būtų iškalti metų skaitmenys, bet nebūtų pridėta nei raidė R, nei M. Vokiečiai karo metais priversdavo kaimo žmonėms nupjauti medinius kryžus ir atvežti į Borisovką ant pasienio sargybinio kiemo. Kuo nors vokiečiams nusikaltę žmonės, tuos kryžus supjaustydavo ir sukapodavo malkoms. Akmens kryžus Vidugiriuose išliko.